Eneba.com tai tikrų žaidėjų parduotuvė turinti ypač dažnius išpardavimus bei didelį žaidimų asortimentą, kaip fiziniai bei virtualūs žaidimai. Fizinius žaidimus galite įsigyti tiesiai paštomato su kodu Fuxeris 10. Fiziniam žaidimam gausite 10% nuolaidą. Taip pat naudokite kodą Fuxeris savo krepšelėje perkant visus virtualius žaidimus bei papildymus. Taigi mes šiandien su kolegomis aiškinom, kad iš medikų buvo pavogta beveik visi daiktai. Taip pat šiandien padarėm pasalą. Paruošėme pasalą, kad įsiaiškinti tikrai prekeivį. Tai pažiūrėkite, kaip mums sekėsi. Vogas įgykite nebuvo GTA 5, kad galėtumėte žaisti GTA RP kartu su manimi. Ir einam tiesiai prie video. Kur? Ne ten. Eik to, na! Tik nusileidau, viskas tvarkoj. Tai kur tu nusileidai, kur ant medžio? Paleisk, o tu važiuok kažkur į mišką. Tai mes čia vargiškai sustovėsim. Mes čia stovėsim kažkur, lemą, matysim viską. Eikit labai į vidų, varykit tiesiog, kad nesimatytų jūsų mašiną. Mes pipapludėme stovim. Mūsų žiauriai gerai užmaskuota. Privažiuok kažkur, kad matytume vaizdą visą. Mes prie tilto stovim apačioje. Žodžiu, atbėgsite geriau negu ten, žinot. Aš informuosiu viską. Gerai. Net nereikėjo dėtis tų lemenių. Tai greitai, aš nusivilku gerai šitą, apsivilku juodą aprangą greitai. Įstrauksiu iš bagažinės, nes kad nematytų manęs, aš labai šviečiu iš tų krūmų. Nesu mašina važiuos. Gerai. Apsivilkau juodą aprangą. Gerai, persirengim greitai. Kur yra pavilnių? Kiek galima lauks? Tu nusintėm GPS-o. Jo. Bet jie žinokit, gali kelios mašinos ir kaip mes atvažiuoti. O parašyt gau 2 žinutes. Va, atvažiuokite, laukime. Gerai, žiūriu, kur GPS-as. Aha, supratau. Gerai, žinot, kur jas yra prie Medkirčių. Tai rašyk, kad atvažiuotų čia, sakyk, kad... Ne, jie yra ten, kur švyturys, ten, kur... Žinot, ten, kur važiuoji sendį iš oro ir nesukė į kairę, į greitkelį, kad jį palėtų važiuotų. Tiesiog truputį ir va ten. Jie ten gali būti pasislėpę. Rašyk, kad sutarto vietoj susitinkam, kaip ir tarėmės, viskas. Gerai, žiūrėkit dabar taip, matot, ką parašė į Twitterį. Parduodam vaistinės, reiks atvažiuoti, kur mes nusprendžiame. Dabar taip, darome kitą planą. Mes turim kažkaip, tai net nežinau, nuvažiuoti ten ir apsupti, surasti prekybos vietą. Ko mes einam? Ginklo normaliu. Pasiėmam daug ginklo. Man dar kažką parašė. Pažiūrėkit, kada vietoje būsit. O, dabar pasiruošim. Supratau. Alio, lipam? Kas pirmesnis, tas gudresnis. Lipam, sėdė. Lip į galą. Čia man į galą? Jo. Ne, seniai. Tai tu šaudysi, tu šaudysi. Aš tą mašiną nusipirkau. Tu, jei su tokia pumpa, tai... Gerai, žiūrėkit, dabar išlipam, turbūt. Aš įsėsiu pas vieną, tu sėdėk, aš lipsiu tau, pažymėsiu kur. Pamatai? Suvedžiau. Gerai, tau taip. Dabar pas ką dar pas šitą įlipsiu. Nu blet. Kas pirmesnis, tas gudresnis, seniai? Tuoj, aš tada važiuoju, o jūs laikykitės. Pasistengkite apvažiuoti visi, kad į skirtingų pusių važiuosit. Važiuotumėt. Spiglius dėsim. Gerai, aš važiuoju. Greitkelį, čia jau prie pat. Jie matys, jeigu greitkeliu važiuosit. Mes važiuojam dabar link kalno pusės. Gerai, aš jau vietoj. Tu vietoj? Palauk. Va čia, GPS siuntė. Jūs važiuokit tada iš dešinės, mes iš nugaros. Palaukit, dar nevažiuokit, neraduokit. Sustok čia, papai. Sustok čia po dešinė, va. Ai, vam, radau. Važiuoja žalias link švyturio. Žalias BMW, stabdykit jį greičiau. Bėga... Stabdykit, kolegos, stabdykit. Važiuom, gaudom. Viskas, avarija įvyko. Apsiverti. Ok, važiuom. Blokuojam. Supratau. Šaudau padangas. Gerai, varykit. Tai kaip jis išgyveno tokį avariją? Nežinau. Gerai, sau važiuoju. Nieko. Išspaudžiu. Oho, seniai, taip agresyviai. Kur jis važiuoja, link kur? Link seniai šio. Link palėtų. Taip žiaurį nedaužyktų jo. Viskas, dabar nevažiuos niekur. Rankas keli. Mašinas kapota, jinai. Gerai, viskas. Apieškat vienas. Apieškokit kažkas kitas, jei galit. Apieškok kolegą. Apieškot mašiną, ar įrandat kažką. Apieškot. Užrakink mašiną. Ta mašina buvo paieškoma. Išlaužk mašiną. Kodėl bėgai, klausiu? Kodėl bėgot? Mama pakvietė, aš kodėl. Kokią mama pakvietė? Mama paskambino. Ir reik pareigūnams to dėl to. Gerai, gerai viskas. Jo, bet kaip mama kviečia, tai ponas. Gerai, įsitraukiu antrankius iš kišenės. Tai ponas, kam tie antrankius? Paduokit vieną ranką. Gerai, kur jūs yra vaistinėlės? Kas vaistinėlės? Kokios vaistinėlės? Nemalkit šūdo. Ponas, aš nieko nežinau. Šiaip su atvažiu pasivažinėti, kaip sako. Gerai, gerai. Palaukit. Ar mašiną atradot kažką? Ką mašiną radot? Dar vėrina. O, vaistinėlės 9. O, supratau. Kad rado 9 vaistinėlės. Tai melavot mum. Melavot mum. Mano mašina, ponas. Sėd pas mus, sodingal pas mus tada. Jeigu mašina gali patikrinti numerius. Taip, dar meluojate, supratau. Ponas, kaip aš meluoju? Taip, 9 vaistinėlės buvo rastos. Gerai, atidarykit duris. Nusipirkau vaistinėlės, ponas, nesupratau. Taip, taip, taip. Gerai, kurio, jis sakė, jam pardavė Bilas. Tai dabar ta mašina, sakyk. Gerai, duok dabar Bilon, gerai, kurioj tavo kišenėje mobilus. Aš sakau, koks mobilaus neturiu, pačiau. Taigi jūs susitarėt su Bilu susitikt vietoj. Jis niekada nedražiavo, man paskalą parengė. Nusipirkau, išmokėjau kiek ten, 5 štukis, man atrodo. Jis jums paskalą parengė? Jo, bet vis tiek nusipirkau ten ar 9 ar 10, nežinau. Tai sukaročia viskas. Gerai, Minto vardas buvo registruotas, buvo pranešta. Jūsų ten automobilis, koks jūsų vardas? Mintas, ponas. 5. O padavau šitą telefoną, paskambinti, dabar jį pasikvietė. Va, sustarsit kažkokią vietą, mes tada parengsim pasalą. Gerai tada, bet tai ponas, prašau mane biškai atlaisvinti, nes taip. Atlaisvinkit į kolegą, kažkuris jei galit. Kuris antrankių turit raktelį? Aš turiu, atsitraukit visi. Ir išlypo tada... Laukite jos. Arba telefoną pamatė kažką tokį, nežinau, bet netrašo. Gerai, tada gausi vis tiek pranešimą. Kolega, tada pas jūs įsodinsiu, jį vis tiek čia saugiau. Tai gerai, gerai. Gerai, atidarau durelis, padarau vietą, kur galima būtų patogiai atsisėsti. Įsodinu pilietį. Gerai, hebrytė, tai tada važiuojam į nuovadą, jei gaus tada kažkokių pranešimų, praneškit. Tai važiuojam į nuovadą dabar, nepaleto. Taip, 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 taip. Mano mašinė atsitiko. Mašina buvo nuvežta į saugomą aikštelę. Man čia kažkas grėsia, ar tai... Oho, žinok, senė. Be 6 metų tikrai... Bet ponas už ką? Už ką, už nelegalią veiklą. Nes buvo pavoktos visos medicinės priemonės. Į pareigūnų nurodymų neklausimą, bėgimą, avariją sukelimą, kelių eismo taisyklių nesilaikymą. Mes tave stabdėm. Žalą valstybei, nutrenktų žemės. Dėl taisyklių nesilaikymą, aš suprantu, bet tai ponas, jis buvęs daktaras, aš pats žinau, jis Bilas, aš galvoju, viskas gerai bus. Bet tai tu klausyk, mes tave stabdėm, būtum visoks sustabdėm viskas, o tave reikėjo taranuot. Dar buvo grėsmė pareigūnams. Būtų nurodymų nevykdinimas, pasipriešinimas. Aš čia labai gražiai paskui. Kada? Gražiai jau kai su ginklais buvo nutaikyta. Taip, bet tai vis tiek reikėjo sustoti. Taip ar tai būtum pagavę. Bet tai ponas, kas, mama kviečia, ką daryti? Mama sakoma. Nebūko mamukas ir viskas. Taip, pizda man bus su diržu sulūps, ką man daryti dabar. Nu, tai mes te irgi palapsim su daržu biškiai. Apščiau, tai supratau dabar. Man būtų diržą iš šikno sukišus, ką man daryti, ponas. Nu, kodėl taip mes agresyviai, ponas? Nes mano mašinas daužiai. Pats daužiai, tai kaip sakoma. Išlaipinu pilietį iš mašinų. Kolega, viską užrašinėti reikia. Įrašyt pokalbį, palauk, toj paspausiu. Įrašau diktafoną. Nu, tai pilietį kalbėkit, vardas pavardė jūsų. Mintas, babuliavimas. Kaukę nusijėmėm, iš karto padedam ant stalo. Tai ponas, koroną noriu apskriesti. Jau koroną. Ne, tai nusimkit. Na gerai. Sakyti jums labai... Gerai, vardas pavardė. Mintas, babuliavimas, siausių kūną, liausas, apskas. What the fuck? Supratau, kuo įsijėmat. Mėsininkų dirbu, mėsininkų. Mėsininkų legaliai dirbat? Tai jo, mėsininkų legaliai. Pagal sutartį. Nu jo, bet biškai bosas kartais neprimoka pinigų, tai grįžkite. Nu tai užsiemat nelegalia veikla gal? Ne, ponus, neįkės jūs. Tikrai ne? Kas aš legalus, aš labai legalus žmogus. Ai, patikrinsiu istoriją jūsų. Patikrin visi. Taip, viskas bus tvarkoja. Ne, nu, bet ten bus gal, va, įrašyta, kad biški greitį. Biški per daug. Tai jau policijai pažįstamas esat. Nelabai, bet... Paklaus kolegą, ar nenaudoja narkotinių medžiagų, ką galim paimti tyrimus. O narkotinių medžiagų nevartojęs esat per pastarąsias 2 dienas. Tikrai ne, o jei tyrimus paimsim. Škuosina tvarkoja, viskas, ko gėdėjasi. Ne, taip, dažioja. Nu, tai panašiai kaip mano. Bet jūs tai kažkokie, nu, kaip sakant, nesakyčiau, nesakysiu. Įžeisiu biškį. Bijot įžeisti pareigūno orumą? Jo, bijau, nežinau, kaip baudų, tai privarysite man. Tai jau baudų ir taip daug grėsia, nebijok. Geriau mažiau nei daugiau, kaip sako. Nebijok, baudų taip daug grėsia, sako. Nepergink, viskas tvarkoja, bet 20 baudų tikrai neapsieisi. Teks apsimokėt per 2 dienas, žinau. Gal ne 20, gal biškiai mažiau, kaip supratau. Nu, jei bendradarbiausi su mum, tai gal ir mažiau. Gerai, labą dieną, atvedu mediką. Paims tyrimus. Nebijokit, tikiuosi nebijot, kaip kraujo įima. Biški, bet nelabai. Nesijaudinkit, viskas bus gerai, neskaudės. Na, žinai, prisiminimai. O kokie prisiminimai? Vartojat gal kažką per vieną? Ne, tiesiog vienkart nepataikė į tą vietą, kaip sakant. Ai, nu tai vis tiek. Šitas profesionalus daktaras viską kokybiškai padarys. Nu va, ir net neskaudės, pamatysi. Ponas, nu neskaudys, bet bus streso, kaip sakant. Nu, stresas bus, kai gausi 20 baudų dabar, tai čia nieko nebus. Taip, ponas, prašau man negrasinti. Mes negrasinam, mes konstatuojam faktus. Taigi norėjau visus pakviesti prisijungti prie kanalų narių, tai gali pridėti čia. Yra 3 lygiai, tai yra gengas, king ir didžiausias rėmėjas. Tai taip galėsite paremti mano veiklą, gausite padėkas per video, bei rėmėjau rolės Discord'e, kurios su mūsų nariais. Tai nieko nelaukiam ir jungiamės. O kad mūsų apraudė jau paėmė, padaryk. Viskas nuneškit tam komisarui, paduokit, reikės tyrimus padaryti. Atneša jums ten tyrimus, paimkit. Ištirsim ar nevartojat narkotinių medžiagų? O kodėl bėgot nuo policijos, kodėl nepaklausot teisėtam pareigūnų reikalavimus? O ko bijot? Tėtis buvo politikas ir davė žinutį vieną kartą, sakė, į kalėjimą išėjo. Nu, tai matyt vertas buvai? Nu, ne ponas, nu, ne vertas. Tai kažką prisidirbai? Dvietuką gavau iš biologijos. Tai va, tai reiškia prisidirbai? Ponas, taip, o dabar aš gaunu 2 dvietuką, dabar jis nukiduosi, tai kaip čia suprasti? Nu, aš ne tėvas, aš neduosiu. Bet tai ponas tokia jau tėvystė, kaip sakoma. Nu, negauk 2 dvietukų, negausi per šikną. Gerai, tyrimai kraujo švarus, matau, buvo, tai narkotinių medžiagų kaip ir nenaudota. Nu, nemelavo pilietis. Tai viskas tada, kolega. Palidėkit, jūs jį einam iki kameros, nusifotkinsim, surašysim duomenis. Rakė nereikės tikiuosi jūsų. Ne, palidėk tai. Einam dabar. Apsirengi visi. Apsirengi. Šitos lentos gražiai pasistojam, nuo pat grufuosime. Plyti. Stojam lentos, gerai. O dabar geriau. Kolega, pastraukit. Gerai, nuotraukas paėmintos. Pasukit į šoną, į dešinę pečių, taip. Į kitą pusę pasisukom. Gerai. Viskas dabar prieikite čia, pas mūsų kolegą, užsirašysiu su duomenis, surašys baudelę. Išžiūrėkit, po to galėsit nuvežti į kalėjimą. Būtinai galės. Gerai, kolegas, surašykit už visus nusižengimus ir pamažinkit jūs jam baudas, kad už bendradarbiavimą su teisėsaugos pareigūnais. Tai mes su Aldu nuvežti galėsime jį tada į kalėjimą. O mes tada čia palauksim, kad nuvežti į kalėjimą. Aš vairuoju. Pažiūrėsim. Tai aš einu iki mašinos jau užkursiu, žinai, čia paskui, kad... Tai mama nepareižinu, tai kad aš kalėjime. Ne, pabūk čia, čia įdomiau. Gerai, galėsiu vairuoti. Nu va, pilietį, matai, baudas išrašys, ne tiek ir daug, ir dar kalėjimo gausi sumažintai per pusę. Būtai gavęs 4 metus, dabar 2 metus sėdėsi. Tai supratau, o tai ponas... Matykės nepreišėkė žinutė. Nu, koks jūsų amžius, matyt, jei jūs esate pilnametis, reiškia, kadais, jei... Tai žinot, vis tiek jau, kad ar Facebook ir ką parašysi man... Ne, viskas yra pas mus saugoma, saugykloje, jokie duomenys nėra išryškinami. Ar mamos pareiškimą rašyti? Karšulupo. Mamai galim. Va, pareiškimą reičiau pačiu, nes nekart taip slupo jau. Spriekulį turėjau. Bet nėra ant jūsų nieko, jokių žymių, jokių riežų. Žymės viduje, kaip sakoma. Na, širdyje, ne, skausmas. Supratau. Ar kitam viduje. Nu, nesigilinsim šį kartą. supratau. Čiaukitės, kad dar tazerio negavot, kai bėgot. Būtut gal elektros, tai ne kažką būtų. Ne tazer labiau, įmai kažkaip šaudėt. Nu tai mes šaudėm padangas, džiaugiuosi, kad nežinai, kad... Čiaukitės, kad nepataikėm į galą, kai važiavot. Džiaugiuosi, aišku, džiaugiuosi. Nu va, svarbu gyvas išlikot. Sėgi, nes tau būtų prirašys. Mamoti, man šlūks gerai iš... Aš čia dabar rašau. Drebu net. Ai, telefoną aš turėsiu, iš tai aš žinau, kad sim. Davai, pasilik, norėsiu šią pažaisiu ten kažką. Nu gerai, šį kartą, kad bendradabai, leisiu pasilik telefoną. Važiuosim vieni tik tai, ar kažkas iš negaros? Ne, kamuoju. Šitas agurkas tegu važiuoja ir tas lazardas iš abiejų pusų. Nesu nežymėti, tada sėdam. Jo, tai jie vienas priekį, kitas gale, ir taip mes privedarėm. Susitiksim greit. Va taip ir važiuosim, reik žauveris į šoną. Atsargiai, atsargiai. Traukis. Gerai, saudumas. Atrodo gerai, kise. Nieko, viskas bus gerai. Na šį ką apsiginklado, žinai, kad čia nebūtų kokių išlaisvinimų bandymų. Jo, ponas, nebijokit, pasilengvinot savo kaip tik gyvenimą. Drebu, kaip sakant. Dėl ko drebot? Ko, ant mamos bijau. Niekam tam mane padarys. Nereikia tą pasivažiuot, kolega, šiaip. Puh, ir policija viskas. Kaip šlups, kaip jis damom bus. Nepranešim, nepranešim, nebijokit. Būtas nejuokinga. Nepranešim apie šitą dalyką nieko. Nesužinos. Būtas nejuokinga. Tai aš nesijuokiu, nesijuokiu. Būtas išžaipotės iš manęs. Ne, nesižaipau, nesižaipu mes. Aš jį dabar drebu. Nedrebėk. Dėl ko dreba šaltą? Ne, dėl kažkas piekus. Atėjau patikėsi važiuoti. Aš galiu šildymą, palauk, suksiu vabiškai. Davai, jungiu. Jungiu. Gal ten susirasi kokią bliuskę, nežinau, gale. Kokios dar muzikos gal pajunkite? Na, muzikos, žinok, neturim. Ai, nepasisekė. Tokia mašina naujoviška. Viską. Nu, pas mus, žinok, išėmė radiją, nes mes turim klausyt, žinot, iškvietimų. Na, supratau. Iškvietimų gaunate, ar ne? Normaliai, pakankamai. Tavs ir galim nusipirkti? Nu, žinau, patogų dalykų vargu ir galėsi pasimtazinį. Tai aš gražiai nieko blogo nedariau. Nu, dariai, žinok. Gal tik bėgau, bet tai... Būtum pabėgęs, bet tai kaip trenktasi mane... Nebūtum pabėgęs, nebijau, žinok, nebūtum. Nes pasitikiu, aš keliu kaip pabėgti, ojoj. Negalėtum, žinok. Net nesiginčiai, žinok, mano kolega, vairuotas geras. Būtum pasitikiu. Sakant, aš blogas vairuotas... Drag raceris yra ponas. Drag raceris, bet žinok, policininkai moka vairuoti, nebijokit. Žinau, kad moka, bet vieną kaip gaudyti. Pakliuvot. Kas biškių nuo kalnų nukrito. Nu, nežinau, mes tai mokame. Kai kas ten tokį nemokėjau, tai nežinau. Tikiuosi, ponas. Tai kitą kartą nebėgit, kad žinot, bus tai geriau. Opset. Ten kalėjimai man biškiai pinigus dirbti. Nu, nežinau, nebe natūra, kaip čia tau. Važiuokit tiesiai, važiuokit. Natūra parodė biškė, parodėkit man. Čia žinočiau, kaip čia viskas vyksta. Jau gali atsivenus iš jų. Va čia durys po kairių bus kažkur, dar važiuok tiesiai. Va, čia. Aiškai telefoną pasilikite. Kai YouTube'o pažiūrėsiu. Gerai. Išlapink kolegai, gerai? Nu viskas tada kalėjime galėsit mailą kelt pilietę. Atsitraukit. 20 užteks ponas. 25 metus. Labai jau daug ponas, gal 20 užteks. Taigi per pusę sumažinom. Bet tiek daug palyginus. Normaliai. Gerai, viskas. Gerai, pavyko.